susirinkę šią popietę į Algirdo muzikos mokyklos didžiąją salę. Koks renginys čia vyksta ir kas čia susirinko? Ogi susirinko šios mokyklos ketvirtokai, sėkmingai baigė keturias klases ir įveikė pirmąjį etapą muzikos pažinimo kelyje. Dabar jie, aišku, jau penktokai. Šiandieną jiems bus įteikti pradinio muzikinio ugdymo baigimo pažymėjimai. Šia iškilminga proga sveikinimo žodį tars mokyklos direktorė Daina Brakšnienė. Susirinko vieni moksleiviai. Labai senai nebuvo tokių gražių veidų, lyg gerai nusiteikusių, tikrų muzikantų, nes jau keturis metus visi, beveik penktus metus, grojate, muzikuojate ir bandote pamilti muziką. Manau, kad iš jūsų daug kas jau pamilo muziką ir pamilo ilgą. Ir kad ilgai neštekant, aš noriu jums palinkėti visus jūs pamatyti už kiek kelių metų, 4, 5, 6, 7, 8, už 3 metų jūs pamatyti, beveik 4 dar metų, visus jūs pamatyti ir kad turėčiau galimybę jums įteikti jau tikrus baigimo pažymėjimus. Tikiuosi, kad pasimatysim visi, kurie šiandien gaus ketvirtos klasės, prasme, 4 baigimo metų pradinį muzikinio ugdymo pažymėjimą. Tai jum visiems to ir linkiu ir dabar laukia šaunus koncertas. Tikiuosi, kad visi labai gražiai paklausysit, įvertinsit savo kolegų grojimą, būsit jie atlaidus ir labai šiltai visus priimsit. Tai gero koncerto ir iki susimatymo teikiant pažymėjimus. Ačiū visiems. O dar iki koncerto trumpas mano žodelis. Ir tikrai 4 metai prabėgę šioje mokykloje buvo jums gražus ir prasmingi. Lankėte įvairias muzikos pamokas, dalyvavote daugybėje koncertų, renginių ir švenčių. Ne vienas jūsų tapote respublikinių ir tarptautinių konkursų laureatais. Kad to pasiektumėte, turėjote įdėti daug pastangų ir triūso. Kartais turbūt ir ašarėlė tekdavo nuvokti. Tačiau jūs visą tai įveikėte, nes kartu su jumis, nuo pirmų nedrasių žingsnelių iki šių dienų, visą laiką buvo jūsų mokytojai, kurie, manau, ir dabar salė yra greta jūsų. Taigi, jūsų mokytojai kantriai ir kryptingai, diena po dienos, žingsnis po žingsnio, vedė jūs tuo nelengvu muzikos pažinimo keliu. O dabar jūsų garbei žadėtasis koncertas. Ir pirmąją į sceną kviečiame Medą Jokubauskaitę. Medutė, kur čia, taip. Medutės mokytoja yra Violeta Česaitinė. Meda mums paskambins kompozitorės Larisos Zabaros fantazija nuostabi nakties mėnesiena. Thank you.
fortepijonas visą laiką buvo ir yra vienas populiariausių instrumentų. Tačiau Algirdo muzikos mokykla garsėja ansamblinio muzikavimo tradicijomis. Čia kasmet susibūrė įvairios sudėties ansambliai ir ansambliukai, kurie dalyvauja festivaliuose, koncertuose ir mielai papuošia vieną mūsų koncertą. Vienas jų jau kyla į sceną, tai fleito ansamblis, ansamblio mokytoja Giedrė Černiūtė, koncertmeisterė Vilma Pečiukonytė. Skambės sero Artūro Salmino kūrinys Pirmyn. Taigi, pirmyn. Dabar kviečiame dar vieną ansamblį, tai smuiko ansamblis, kurio vadovė ir mokytoja Jelena Alimova. Ji yra sukūrusi ne vieną ansamblį. Ansamblis atliks tris airiškus šokius – Burlero Lily, Galopede ir Bidi Ofsin. Koncertmeisterė Tatjana Alimova. Thank you.
Na, o dabar smuiko ansamblį keičia saksofono ansamblis. Į sceną žengia šaunus vaikinai ir dvi merginos. Šio ansamblio mokytojas Dainius Virbickas, koncertmeisterė Simona Jakštė. Šis ansamblis atliks Henri Mancini kūrinį Piteris Kūnas. Pasiklausykime. Ir kaip jau būtų gaila, tai jau paskutinis šio koncerto skirto, mėlyjei, jūsų garbei pasirodymas. O dabar prasideda pats svarbiausias šios šventės momentas. Tai pradinio muzikinio ugdymo baigimo pažymėjimų įteikimo ceremonija. Pažymėjimus įteiks direktorė Daina Rapšnienė ir pavaduotoja ugdymui Lina Tomkevičienė. Gražiai visi įsirikiuojam, drąsiai. Taip, norim visus labai pagerbti, dėl to kviečiam visus į sceną. Prašom.